Sveiki visi, aš esu Žygis. Tai kaip ir minėjau, antra Q&A dalis. Ir kaip matot, aš nenamie. Aš dabar kai kur išvažiavęs, tai nufilmuosiu čia tokį paprastą video Q&A. Tiesiog Facebook'e padėjau postą. Tai kas norit followinkit Žygimas Krasauskas, tai nes jei paklausiu klausimų, tai galėsite jūs atsakyti. Tai, žodžiu, tai tiesiog atsakysiu klausimus, pasidėsiu pagersiu arbatos. Tai pirmas klausimas yra, kodėl pradėjai kurt video. Tai čia yra paprasta istorija. Aš pradėjau kurt video, nes visą laiką norėjau kurti video. Ar norėtum atsukti laiką atgal ir sugrįžti į buvusią mokyklą, pradėti viską iš naujo ir kažką pakeisti? Čia tai deep. Tai aš nemanau, kad aš norėčiau atsukti laiką ir sugrįžti į buvusią mokyklą. Man kaip ir su dabartim viskas gerai, nesiskundžiu, tai ne. Reikia išgerti arbatos biškį. Kas geriausiai sekasi iš fizikos ir chemijos ir matematikos? Taip, tada, kelintas klasė ir koks vidurkis? Tai kelintas klasė nežinau, nerašo, nežiūrėjau. O vidurkis, tai normalus vidurkis dar pakankamai. Kaip su panelė sekas, tai panelės neturiu. Tai va taip ir sekas. Kas manai yra antras youtuberis pasaulio po tavęs? Tai praleisim šitą klausimą, bet aš nesu antras youtuberis pasaulyje. Nors gal ir esu, žinai. Galima būti, jei tik nori. Taip. Ką tu ką vakare? Aš tai viską vakare. Nu labai iki žiauriai, kiek myli pirmą M. Čia toks suktas klausimas, nes jei žinai atsakysi blogai, bus blogai, tai labai, labai myliu pirmą M. Labai myliu pirmą M. Jei reikėtų pasirinkti pamoką, iš kurios gautum du, kas tai būtų. Spėju, kad tai būtų kūno kultūra, nes būtų lengviausiai išsikelti vidurkį nuo dviejų. Tai kūnce. Kaip mokslai, kaip nuotaika. Tai nuotaika gerai, važiau ir fainai, galiu netgi biškį parodyti čia jums. Tai vat kaip žodžiu matot, nuotaika gerai, aš čia Vytauto Minerals Spa esu dabar. Tai, ką žinau, viskas žiauriai gražiai atrodo, kambarys žiauriai fainas. Va ten. Ten vat maudosi dėdės. Gal pamatysim, va, matom kaip plaukia. Ar valgi daug morkyčių? Tai kai duoda valgau. Nes morkos yra skanu. Batų dydis, tai mano batų dydis, jei neklystu, yra kiam antras. Dabartinis pats setupas. MacBook Air Pro. 4 GB RAM'ų integruota vaizdo plokštė, 1,4 GHz CPU, tai žiauri geras kompas, neša GTA 5 ant low settings'ų, su low grafiku, tai žodžiu, žiauri nesiūlau pirkti, ir editimui yra nesąmonė, nes stringa viskas ir neišneša, bet šiaip tai kompas lengvas, toks lengvas žodžiu, comfortable ir, ką žinau, visai nieko, bet aš manau įsidaryti setupą. Tai aš jau perku detalės, bet jeigu įdomu, tai dėsiu 150T GTX arba 160. Šitie, kas supras kompo detalės, tikriausiai supras. Dėsiu CPU Ryzen'ą, nesididinimui. Tada apie 3-2 GB RAM'ų. Tuos po 3 štukas su virš GHz'ų, nes irgi didinimui reikės. Bet iš pradžių dėsiu iš tos gigų RAM, nes jie brangiai kainuoja ir kad man tiesiog veiktų kompas, aš juos įdėsiu. Tada 4W batarkė. Nu, aš batarkę vadinu, jinai kitai vadinasi. Tada, kas čia dar, ko nepanašau. Tada motherboardas, dar nesu įsirinkęs. Ir keisas, kompo turiu namie, klaviatūrą pelę turiu. Tai, žinoma, kai gausiu detalės, tai bus buildo video. Tai, jeigu kam įdomus kompais, tai parodysiu. Kaip tap tokiu alfa kaip morkytei? Pirmas stepas – valgyt morkas. Antras – gert arbatą. Trečias – filmuot ne su akmeniu.
Ir ketvirtas, reikia būti alfa, reikia uždominuoti, uždominuoti. Antras, kitas, ką gerą pamenė iš genio pradinės, nepamenu nieko, tik žmonės, su kuriais mokiausi ir kuriuos dabar seku Facebook'e, o šiaip tai nieko. Kur norėtų mokintis ir kokie planai ateičiai? Tai planai ateičiai, kur norėčiau mokintis ten, kur mokinuos dabar, o universitetas, pasidomėjau internete, tai iš pradžių planau varyti į kokį Amerikos universitetą. Bet jei ten neįstosiu, tai greičiausiai mokysiuos kur nors užsienį, bet kokiu atveju užsienį. Ir kokie planai ateičiai, tai darbas su medija arba programavimas. Toliau, būsi mano draugas, būsiu tavo draugas. Ir ko pūsti ar morkos, čia paskutinės klausimas. Ir aišku, kad morkos, nes mūsų mokykloje per mažai kopūstų deda, o morkos yra morkos, morkų niekada nepakeisi. Ir morkos is life. Tai morkos. Ir su morkom, kaip ir pabaigsim video, kaip tik va, užtaiminau 1% liko telefone. Dabar važiuosim į Kauną, susitiksim su draugu, nuvarysim į kiną. Ir tai kaip ir kijoniai baigiu, vat, išgersim dar arbatos. Tai vat, nežinau, man tai patiko šitą video filmo, toks fainas rytas buvo. Nu, ir skrovo telefonas kaip tik. Tai žodžiu, sėkmės jums visiem, grįšiu namo, užrašysiu kiek turiu subscriberių. Bet žiauriai dėkui, nes tuoj kersim 1400, tai labai nebedaug truko, tai subscribinkit, jų žiauriai faini kieti ir grįžtų namo, aš jį subus, nuvarysiu į kiną ir kersiu video sekmanį, tai keep it up ir iki kito video, kuris bus arba po savaitės, arba jei atsiras laiko greičiau, tai ate.